Šiemet rinkoje atsirado klijai, sukurti naudojant naują hibridinio polimero technologiją. Vieni iš tokių klijų yra skirti parketo klijavimui ant šildomų grindų. Pagrindiniai yra trys svarbiausi aspektai. Kad jie yra tinkami šildomoms elastingoms grindims, kad yra tvirti ir ilgamžiai. Tie klijai vieną kartą jau kaip priklijuoja tas grindis, jie neciklijuos jums nei po 5, nei po 10, nei po 20 metų. Jie priklijuoja taip tvirtai, kad vienas kvadratinis metras atlaiko 7 tonas. Ir tas neleidžia grindims klaipytis, judėti, ir grindis visą laiką stovi toj pačioj vietoj, kur ir buvo priklijuota. Žmogus, tarkime, 150 kg gali vaikščioti, jos jokio neduoda tokio vaikščiojimo, trinties tarp vienos ar kitos lentos. Labai tvirtai prisiklijuoja. Šios klijus galima naudoti klijuojant ir kitokias grindis. Tokias kaip visluoksnis, trisluoksnis parketas arba medžio masyvo grindis. Ant betono, savaime išsilyginančių mišinių, magnio dioksido, gipso ar medinės plokštės. Labai svarbus momentas yra tas, kad labai paprastas tais klijais yra dirbti. Pagrindo nereikia gruntuoti. Svarbiausia, kad pagrindas būtų švarus ir sausas. Ir tą darbą gali atlikti daug specialistų Lietuvoje. Išskirtinė savybė šitų klijų yra net ne viena, yra keletas. Tarkim, jie yra visiškai ekologiški. Jeigu jūs dirbate su visiškai uždaroje neventiliuojamai patalpoje, tie klijai darbo metu jie neskleidžia jokio kvapo. Už 2 valandų galima jau vaikščioti ant tų grindų. Ir tie klijai yra labai tvirti. Medis turi savybę trauktis ir plėstis priklausomai nuo metų laiko ir santykinės kambario oro drėgmės. Šie klijai yra labai elastingi. Jie traukiasi ir plečiasi kartu su grindimis. Todėl tarp lentelių neatsiranda tarpų ir grindis neišsiklaipo. Su paprastais klijais klijuojant yra rizika, kad jums po kažkiek tai metų gali atsiklijuoti, po kažkiek metų gali atsirasti tarpai ir tie tarpai niekur nedingti. Atsiranda po 5 ar po kiek tai metų atsiranda braškėjimas grindų. Ir pats medis visai gali pradėti banguotis. Tai su šitais klijais jūs prisikliuosit grindis vieną kartą ir pamiršit, kad jūs turite problemų su grindim. Ir po 10, ir po 20 metų jums ten nebus nei tarpukų, nei grindis braškės, ir nei jums grindis atšoks nuo paviršiaus, ir juos nei jums banguosis nieko. Jums tik reikės persilakuoti, ar nusalyvuoti, nusišlifuoti ir viskas. Šie klijai turi gerą išeigą, todėl grindų klijavimo darbai nėra brangūs. Vieno kvadratinio metro kaina siekia tik 25 litus, todėl jie yra ne tik patvarūs ir ilgamžiai, bet ir ekonomiški.